Mėgaukis švenčių laukimu, neskubėdamas. Išrinkti žaislą mažyliui kartais tampa misija neįmanoma, tad siūlome po idėją mergaitį ir berniukui. Renkame žaislus, kurie ne tik teiktų džiaugsmo, bet ir galėtų būti naudingi vaikų vystymuisi. Mergaitės, jos mokosi tų mums moterims įprastų ritualų. Arbatėlės, torto pjaustymas, desertų išdėliojimas. Tačiau tai ne tik šiaip įprasti žaidimai, tai lavina vaiko motoriką, liesti, sudėlioti, išimti. Taip pat, norint atpjauti tortą, reikia dėti šiokių tokių pastangų. Šio torto gabalėlį suklijuoti lipniomis juostelėmis, taigi kartą supjaustę vaikai jį gali suklijuoti atgal vėl ir vėl. Nu, jei bijote, jog vaikas gali praryti kažkurią iš medinių žaislo detalių, rinkitės medžiaginius arbatinukus, puodelius ar sumuštinius. Berniukų vietoj įprastos mašinėlės galite dovanoti traukinį. Toks imitacinis žaidimas, loginis mąstymas, orientacinis mąstymas, yra medis, yra šiluma. Ir, žodžiu, aš nežinau, jie iš tikro čia reikia pamatyti, kaip vaikas su to traukinuku užsijėm. Jie yra labai realūs, ta prasme, atitinka ten tos modelius ir čia būna atvina vaikas kokių metukų ir jisai sako tu, ta prasme, jisai supranta apie ką eina kalba. Jie įdomus tuo, kad iš tikro yra... Visą laiką gali viskas keistis, tai nėra kažkoks tai toks žaislas, kur tu padėjai dėžutę, nu ten sužaidėjai ir padėjai šalį. Taigi, jei kalėdoms mažyliui rinksite žaislą, paieškokite tokio, kuris padės jam šio to išmokti.